Sveiki, mano vardas Adas, šiandieną susitinkame Skyblock Hardcore, didžiajam Skyblock Hardcore, realiai neatsimenu kaip vadinu šitos serijos vienu žodžiu, labai senai dariau. Tai jo, kiek prisiminus, mes turim biškį salų, mes turim nuoje iki kaimelio, ir ten turim villagerių ir avių biškį, ne? Taip pat tipo ale auginu avis maistui, čia maistas ale auga, bet nežinau kaip čia dabar mes su to maistu darysime. Tipo kaip ir nėra tokio labai didelio trūkumo, bet vis tiek man atrodo, kad toj saloj, plemba, aš lyg ir buvo, kad aš ten mačiau gyvūnų, tipo karvės, višiukai, avis ir manyčiau gal reiktų ten nueiti, ten tai tik bitas skraido, neįdomu, ten tiesiog kaip taiga ir ten apsnigta taiga. Ten tipo, nežinau, ten matau, kad yra arklių, žiūrėkit, viena visi yra, wow. Ai, tai netgi du arkliai. Yra apleistas namelis. Šiaip įdomu, kas tam apleistam namelyje. Bet nežinau, manau, gal mėginam tiesi liniją šiandien čia nusitiesti, tad turime savo tą kelią. Tipo, pamėginam į tos beržus nueiti, iš dabar kažkiek kablstono turiu, aišku, biškį padėsiu, vėliau pradėsiu eiti minintis. Tipo, rimtai pasižiūrim, kas ten tose beržuose yra, nes tipo, nu, turėtų būti tikrai gyvūnų. O jeigu ten yra gyvūnų, tada mes galėtume labiau jos breedinti ir maistas, bet nes ten tai mačiau tik avis yra, aš jau turiu, avis gal vilnai pasliekam, ne koks čia maisto šaltinis, tai vat gal rasim kažko ten geresnio biškį. Realiai, nebedaug ir bereikia, nėra čia jau tokio didelio atstumo į kitų salų, tai šeliai, nu, biškį pasikasinėti ir visio, nes tipo, nu, ką čia daug ir be peši. Nu, tipo, biškį blokų turiu, pamėginsiu nusitiesti ten ir... Ką ten bitė veikia ir jinai leidžiasi jau beveik į voidą? Ten dar viena? Jūs ką, jūs rimtai norit mirti savižudės kažkai? Vau, jas gal reiktų rimtai iš to mišo gerbėt, jūs pažiūrėkit, kas vyksta, jis skrenda į voidą. Jau girdžiu kažkur karvę. Gerai, dastatysim, va, iki medžio. Apeisim, va, taip, va, gražiai. Va, pasidarom čia kokį nors, va, čia bus mūsų laipteliai, va, tokie, va, ir ateinam ir nueinam. Ir jo, girdžiu, žiūrėkit, karvę, o, galėsim pradėti vystyti karvių, oda, viskas kitkas, višiukai. What the fuck, redstone'as? Ko čia redstone'as guli? Ir ten, o jėzus, kiek ten savižudžių. O, ir džiunglės. Jungle Temple ten yra. Eiktų savo, reikės ten irgi nukeliauti kažkada. Čia, žiūrėkit, pumpkinų yra. Galim pasimti, parsinešti, pasinėsim. Eiktų, na, tai baisu čia. Kas čia dega? What? Tipo, rūžova vis, bet tokia tamsesnė. Ne, rimtai, ar čia kažkas dega? Ar man pasigirdo? Ne, aš legit girdžiu kažkas dega. What? Kaip šis yra stonas? Čia gal koks... What? Kas čia? Kas čia? Tai va, kas čia dega? O tai kas čia yra? Ne, tai kas čia... Aš biš nesupratau. O tai čia kas? Čia nederekas? Čia nederekas? Čia kažkas už sienų gal? Ką čia nieko nėra? What? Ką aš matau, ką mane atvedė, va, tik į anglės, nebent, tipo, daugiau, aš jį nieko nematau. Ne, bet rimtai, kas čia yra, tipo, jėzus, lūžo, nieko čia nėra. Tipo, gal po to, bet man lūžo, o, žiūrėkit, turi kraftinti, jeigu lūžo mano pikaksas, tai reiktų gal susikraftinti naują. Nu, jeigu aš taip kasis į apačią, galimai aš tiesiog į voidą iškrisiu, ne? Aš turiu tarimą, kad jo, nes... Aš nesuprantu, čia nieko nėra. O tai kam čia šitas dalykas pastatytas iš viso? Vienu žodžiu, nieko aš nežinau, kas čia buvo, bet... Tiesiog dingstam iš čia. Jau naktis netgi atėjo, gerai, reikia tiesiog išlipti. Neįsivaizduoju, kam šitas dalykas yra. Gal mes toliau kitose salose sužinosim, gal čia kažkokia istorija yra ar kas. Bet jo, turim dabar gyvūnėlių ir višiukų ir dar gal... Lemba, gal reikėtų mėginti nueiti į ten. Tipo, nu, reikia tų blokų, bet tai manau, kad... kad greitai turėčiau gauti, jau galau, kad aš nukrisiu čia kažkur. Mano sala vis tiek atrodo nepakankamai apšviesta, tai gal reikėtų kažkas apsišviesti, kad mobai nesirastų ir manęs nukraštų nenumestų. Nes jei taip nutiks, šitos serijos užsibaigia akimirksiu, nes tiesiog jos užsibaigia. Dabar po lapai saugiai pamiegam, bus viskas normaliai. Noriu priminti, kad paspaustumėte, prenumeruotumėte mygtuką, paspaudžiam laiką, paliekam kokį nors komentarą, nes padeda iškelti video kuo aukščiau į viršų. Taip pat noriu padėkoti visiems mano kanalo nariams, kuriuos dabar matote ant ekrano. Jeigu jūs norite tapti kanalo nariu, tiesiog paspausti tą prisijungti mygtuką šalia, prenumeruoti mygtuką, jo tampate. Ir tiesiog padėkoju, kad remiate mane. Tikrai labai faina, kad pasirinko šie žmonės remti mane. Tai buvo labs rytas, nuo pat ryto vat į darbymetį, einam derlių nuimti, šiaip rimtai reiktų man maisto ir mes maisto turim daunus, biškį turim, va, pasiemam daunus ir tada aš dabar galvoju,
Žiūrėk, ką man ta lava? Ta lava tau keliauja, jaučiu atgal į generatorių vienu žodžiu. Ir aš tipo dabar galvoju, nu vandens bucket tegul turim. Toliau, gal blemba į dykumą, tipo aš labai noriu nueiti dar pasižiūrėti, kas tam name yra. Bet blemba, ten radom gyvūną, reikti juos parsivest kažkaip į salą. Ten turim, blemba, čia medžiai yra, what the hell, kas čia vyksta? Tai davai mėginam, jaučiu prisikas dar kažkiek blokų. Pamėginsim nueiti į ten tą salą su tuo namuku, gal ten ir kažko gero atrasim. Eik, sau. Va čia tai fainiai. Žinot, aš gal siūlyčiau šitą dalyką tiesiog uždaryti ir aš vos ką tik tiesiog neįbėgau į tai. Tai va, turim blokų, galim mėginti eiti ten į ten tą salą, bet čia jau reiktų įstrižai, tai biškį daugiau matros ir blokų sunaudosim. Tai jo, kažkaip pasistengsim, pamėginsim, pakliusim, galbūt ten. Eik, savo, žiūrėkit, kiek blokų pritrūko ir dabar man rizikuoti ten šokt ar ne? Tikiuosi, reiksiu rizikuoti, gal nenukrisiu. Nenukratau, nuostabu. Esam šitoj saloj, net turim asilą, trišiukų, kurie turbūt to nušoks į voidą. Vau, gerai supratau, tau irgi. Labas, tu nešoks į voidą? Nu ir gerai, aš galvau, kad tu nušoks, nes kitur nušukliavo. Bet tu avių realiai visur ir aš nesuprantu. Gerai, einam realiai pažiūrėti, kas šitam voratinkliniam name. Yra čestas, matau, atsidaro mandagiai duris. Yra durys, sakau, lova ir čestė yra bulvių. Obolių, seplingų, emeraldas ir dar plunksna, tai tipo plunksna čia paimsiu. Ir ar tau viskas gerai? Kuris čia tiek trepsėjo šakinėdamas? Tai jo dar, plemba, čia yra, o, yra irono. Davai, pamėginam jį prisikasti. Ir kas čia? Kodėl čia? Čia tipo blokas? Čia, kas čia ne blokas? Čia obsidienas? Ne, what? Kas čia yra? Konkrytas! 0000. Ką? Čia taip daugiau nieko nėra. Tiesiog konkrytas ir šitam kambarį nieko neina matyti. Ką tu darai? What the fuck? Kas čia yra? Aš nieko nesuprantu. Kas čia iš visose salose vyksta? Čia kažkokia mistika, čia kažkas yra. Nu, triušis. Kur tu eini? Vienu žodžiu, neįsivaizduoju, ką su šitu kambariu daryti, pagalai mėginti kastis į apačią, gal čia kažkas bus, nes aš nesuprantu. Ta prasme, kažką rodo, bet neina suprasti, ką rodo. Žvyrą rodo? Man žvyro nereikia, aš nesuprantu, blemba, ne tą paėmėjau ranką. Ne, nu šimtai, aš biškiai, palauk, o yra čia kažkas gal už žvyro, čia gal rimtai reikėjo pasikas man iš to žvyro. Redstone yra, kurio aš dabar negaliu iškas, nes neturiu iron pikekso. Tai čia tipo man tas kambarys rodė tiesiog Tauna ir į lauką kelią. Nieko aš nesuprantu, kas čia vyksta per mistį. What the hell? Ką? Čia vien lava? Tai tas kambarys man rodė lava? O žiūrėkit, čia yra nusileidimas. Čia aš spėju, kad kažkoks ežeriukas bus, nes jo lūžo. Jo, ten eina dar toliau. Gali būt, kad čia kažkas yra, tai čia tipo tiesiog. Aš nesuprantu šito kambario, tiesiog. Ne man tikriausiai suprasti čia viską. Tai kur, čia tam kambariu, čia kaip suprantu, nieko geresnio nebėra. Jo, čia tik tais taip, tipo, nu. Tai vienu žodžiu, einam, gražinam grindis. Vienu žodžiu, einam, turim čia arklių, ką veiki. Jo, gerai supratau, einu. Ir, ajo, turim blokų. Tai reikia tiltą dasibaigti. Mums kažkaip čia tipo rimtai nedasikėšiu. What? Dasikiau. Na va, turim dabaigtą tiltą. Wow, ką aš matau, žiūrėkit. Galim iš tos salos apsižiūrėti, kas ten yra. Ir ten yra grybų, fieldai, tie mushroom fields. Wow, man pradėjo patikti. Čia va, ten jau jo. Tipo realiai dvi salas išnaršim ir viskas. Čia realiai yra jau tiek per daug medžių, kad aš mastu reikia susus nukirsti. O ten tos gyvūnus, pavyzdžiui, man reikėtų jaučiu karvas ten apsitverti. Arba pačioj saloj brydinti, irgi variantas. Arba ne, jaučiu aš ten neapsitversiu, aš tiesiog į duobę sumėsiu ir pradėsiu ten brydinti. Tiksliai gavom bulvių. Turim vat bulvių, vat auginam realiai. Aksalot įvandinėt gal gerai, auginam kažkiek vat bulvių, tegul užauga irgi ir bulvės, nes tipo, nu, maistas vis dėlto, nu ir šieno pabrydint gyvuliams. Nesuprantu, rimtai, kur jie atsisponino, man tikrai reikia apšviesti kažkur, aš, plemba, kiek aš damage gaunu. Tipo, ai, jie čia atsisponino, wow. Arba pareina, ai, čia galau, kad keivai. Klai pareina iš tų keivų. Nu bet jo, gerai, dabar supratau, pareina biški iš čia jie. Pažiūrėkit, kokie draugužiai ant tilto. Bendros tiltą irgi teks jau greitai apšviesti. Aš labai bijau, kai jis man sprogs dabar ir jis nesprogo ir aš manau, blemba, čia visus tiltus reikės.
Arba iš vis geresnė mintis yra išmiegoti, tipo dar geriau būtų, nes dabar rimtai dar ateisi bus BOOM! Tai žiūrėkit, realiai turim netgi 5 vyto, lempą to konkrito iš lempos gavau, tai žiūrėkit, turiu netgi 5 vyto, wow! Daug tiesiog, tai vat, reikia mėginti eiti į biržų salą, paruošti vietą, tipo įdobę jaučiu su kas, kad tipo nedingtų tai guliai. Ir tada pradėsim karvių jaučiu brydinimą, nes karvės, realiai, ir maistas, ir oda, odos kam reikia, enchanting table, knygom, item frame'oms pavyzdžiui, maistui, toliau nežinau, žiūrėkit, net viščiukų čia yra. Aš turiu nepasiemiu sėklų, o jėzus, reikia sėklų pasimti, o su sėklom viščiukus galėsim užsiauginti ir turėsim viščiukų, nes vat sėklų daugiausia man lieka, nes aš jūsų neišsodinu, tai išnaudosim viščiukams tiesiog. Va, žiūrėkit, šiam 4 sėklus, suprasime, kur aš jas dėsiu? Tuosim viščiukams. Įdomiausia tai Minecraft'e, kad viščiukas gali atsirasti metus kiaušinį ir jį sudaužiusi, net neperėtas ir tiesiog duodant vištoms pasieklą. Ir tada jie kažką padaro, kad kiaušinio nereikia ir atsiranda. Tai čia yra... What? Tipo, kaip tai įmanoma? Nu, nes pavyzdžiui, vis tiek viščiukui reikia kiaušinį padėti, kad kažkas atsiras. Tai va, kur esat? Ai, girdit vištos? O, prisistatė. Įdobė. Žiūrėkit, įlūtė eina. Viena įdobė įkrita. Viena įdobė įkrita. Kita įdobė įkrita. Dar atsirado įdobė. Visi įdobė. Yes! Gerai. Turėsim vištų, tik dauginas jas ten kažkiek, op, op, dar XP, op, nuostabu. Gerai, turim kažkokį stebuklingą avį, kuri, o dieve, aš jau galvau, jinai, eik tu na, kur tu avie vaikštai, aš jau galvau, kad tu nukrisi, ateik čia, jo, jo, ateik čia, viskas, eik tu na, čia kaip aš susigandau, kai jinai bus viskas, ate. Nu, žiūrėkit, čia galim padaryti skylę karvį, taip, o kodėlgi ne, ir, lempa, ar mes turim vieną karvę? Jėzus, kaip mane išgazdino. Gerai, toksai, toks atrodo nežinomas garsas mane užpuolė. Bet gerai, ateik čia ir... Ką tu čia veiki? Karve, kur tu eini? Ne! Muuu! Ar tu nušokai? Lemba, kaip mane nervina. Nu ateik! Šaunuoli. O kur antra karvė? Turim tik vištų. Taip pat tik viena karvė tėra. Nu su viena karvė mes daug nepešminė, bent dar viena karvė bus kažkai kitoj saloj. Tai dabar tegul jos čia saugosi. Ta vis gali laisvai bėgioti, nes vis tiek kavai mes turim. O tie tegul... Jo! Tie tai tegul gyvena savo. Realiai nežinau, ar man ten čenkus loadins. Bet manau turėtų. Tai manau bus viskas okei. Taip, auksti viščiukai. Galėsim grįžti dar kartą subreidinti kažkada, dar kartą, ir dar kartą, ir dar kartą. Dar realiai galim mėginti jaučiu eiti užsi... Nu, subreidinti tas avis. Pažiūrėsim, kas šių bėra lygia. Man atrodo, blemba ten ir keulių yra, ne? Jų... A jo, man kažkas rašė, kad aš keulės galiu su ropiam tom daugit, ar kaip ten burokėliais. Tai aš realiai jų turiu, man reiktų užsiauginti. Ir tada aš galėčiau subreidinti jas. Prasme... Minusas tau ant kaktos. Toks jis suaugęs. Tai gerai, manau, ačiū, kad žiūrėjote. Padarėme kol kas tiek, pasakėme, net 2 salas. Abiejose jose yra kažkokios mistikos ar nežinau ten dalykų. Maždaug gal nueisim į kitas salas ir išsiaiškinsim, kas ten vyksta jose. A dabar noriu pasakyti, paspaudžiam like mygtuką, prenumeruojam ir susitiksime kitą kartą. Iki.